Labas rytas, pirmadienį. Sveikinuosi iš Norvegijos. Aš mėgujau dabar jau tas keturis, iš tų keturių budėjom. Ir orėlis, ir štai toks. Tai Ingrida, tur vien laisvė. Kaupėt, tada buvom toks jūs. Ori, o tu nori lauką? Atėk, pažiūrėk, kas daros. Ori. Ori, o tu nenori lauk? Pažiūrėk, kas lauk daros. Oris ir pasilaksti su tėčiu iš ryto. Ir tėtis išrūkė žvejybą. Šiaip turėjai būti su manim praleisti dienį su žmonu, bet paskumbin vins žvejys ir tėtis, aišku, sako, glekam. Kai aš čia, Auriuko, kai aš čia, elnienas gabaliuks, bet turėsi eit valgyti savo, į savo lėkštį, nepadės pakelti kojį, nepadės. Eik valgyti savo lėkštį. Na, visiems geriau ir geriau. Šaunuolis. Iškepsim kotletukų, dar ir grikių ir šiandien bus ir užteks maistą. Nežinau, ko šiandien daryt, kad tiek lien daugiau kažko pažiūrėti. Nebent gal važiuoti prie kiebs centrą prisiblaškyti. Reikia paštų nuvažiuoti, nes laukinis joks pramok šiandien nepaės. O gal reik netgi pailsėti. Bet namo negona, kaip tas virsta žvejybo. Kaip jums žvejo? Reik gal paskambinti? Viskas normaliai. Viskas normaliai ir visai gerytis tuva. Nu, ką darom šiandien, Noriuko? Kokį planą? Ką darom? Skambinam tėčiai. Paklausti, kaip sėk žvejybė. Nu, sėsk, ne huliganauk. O. Kas tau atsitik? Sušlapa labai, ne? Nu, skumbinam tėčioje, ne? Jeigu atsilieps mums, kokiam valtį plaukio. Kur nors. Kaip žvejyba? Gerą žvejybą, bet jau šis parausis varvėjo. Tu ir varvėjo. Kad tik pabėgti nuo žmonų, ne? Nu, kodėl praleidom gerą laiką. Žvejybis apsiveisė jau. Valia veira pažiavom visą. Ką bus gerai žvejybį, jau žinos apužvejot. Ir negražiai išvažiavot. Važiuosiu pramogauti. Kur? Jau aš papirogavau, į Valia Vejan buvom, į Pusgin buvom, į Šinį buvom, visur buvom. Pasakyti, aš vien važiuosim. Va, žinokai, eina. Va, kaip, su manėm vietas nori. Aš jau atsivažydėjau, nebenoriu. Ana, škidžiu dažiai. Nu, eik. Darom valgyti. O vėliau turbūt važiuosim kažkur, nes virs nepadėt važiuoti. Bet aš nesėdėsiu jaučiu numelius. Šiandien bus tokia pietuka. Ir dar grikių košės, kutletukų, saluotų dar pasidarysim iš su pomidoras. Ir bus greta. Ir greitai, ir skaniai. Thank you.
Ingrida apsimovė naują tuniką, nes vyras pasakė, kad aš tiek daug pirkau suknelių, bet vis laik vakščiaisi tuo pačiu. Nu, a grįžti suknelį, Solita? Solė, a grįžti suknelį? Tu su niekur nevažiuok su to suknelį. Neišleidai. Ne, aš tai jis neišleidau. Niekas. Tu tik putruoktą vakščiuk primonti su to suknelį. Aš nelaikas. Tokį gražį ir. Aferistis. Niekur nevažiuok su. Dabar iš tikrųjų pasakyk savo nuomonę. Nevaidindams. Tu su niekur nevažiuok. Tam baisi atrodo. Tik padoms tą vakščiuk sveikti. Tik naktinuką. Aš tai jis neišleidžiu. Čia naktinuką, ne? Jo, jo. Čia nukgojit su manėm tik to. Važiuojam pasiblaškyt. Gerai, kad nesutukiau ir labą pavargus. Iš tikrųjų, po tų keturių naktinčių kart nesijautų bloga. Tik paskutinį naktis buvo labai neram. Vis pradėjai lakstyti senuką, bėgt vins pas kietą. Klaidžiat, nemiguoji keli. Kartas po vien, būdu būn, bet dabar jau vis nemiguoji. Nu, lekam. Važiuojam, apsipirksim, draugučiai. Pas mus artinas toks jubiliejus. Artinas 15 vestuvių metins. 25 lyp bus 15 metų, kaip mes susitokėm su Sauliu. Tai man reiks sugalvoti, ko nupirkti vyro duvanų. Aš šiandien bandžiau išprovokuoti, sakyti, kad aš nori irgi duvanų ko nors, nes pernagavau Auskars. Ir mums pradėjo juokauti, kad o kodėl mes vyro negaunam duvanų. Tai ir aš šitiep jau vis sugalvojus nupirkti tenam ko nors duvanų. Bet manau, kad dabar šiandien man neišės, reikės kitos dienos. Trumpą papasakojus, kaip mes su Sauliu susipažinom. Aš buvau išsiskyrus, moteris palikta. Turėjau 3 vakus, buvau jau 37 gal metų. Vien žodžiu, tas laikas moteris su 3 vakas nebuvo labai populiari ir nepasiturinti. Ir taip sakydavau, kas tai mėms su 3 vakas. Sunkia buvo man susirasti vyrą. Ir aš neiškojau gal, ir tai vyro labai aplinko buvo nelabai geri. Bet mums su Sauliu supažindin draugą. Saulius gyvena su mama ir buvo 33 metų ir buvo nekartą nevedęs. Ir neturėjęs jokios rimtos draugys, jokių rimtų panų. Tai galite įsivaizduoti, kaip Saulios mama, žinai, tils patika, kada Saulius susirad moterį su 3 vakas. Iš tikrųjų, jie neparuodų. Gal teisė, mane pasakinėk, bet paskiau aš supratau, kada nepatik ir brolio nepatikau aš. Ir vestuvių dieną, anei bandė mane atkalbėti ir netikėti už Saulios. Tas paskiau, tau dieną aš nesupratau, ko anei nori padaryti, bet paskiau aš po kiek laik supratau, kada anei norėjai apšmėžti Sauliu ir pasakyti, ką jis negers ir mėgsta alkoholį, pragers vis pinigus. Vien žodžiu, norėjom manėm atkalbėti, kad nevažiuotumėm į tau zaksą tuoktis. Bet dėja nepavyko. Viskas mums gera gavos. Jau gyvenam 15 metų. Aišku, buvo visko. Gal Lietuvą būtumėm jau ir išsiskyrę, bet kažkaip Norvegijai suartin, sutvirtintų santokmus. Aurelis ir štai tuok šiandien. Įsipylio benziną. Eis dabar pažiūrėti tų parduotuvį. Seniai bebuvau Holdbar. Kur baigs galiuojam laiką arba net pasibaigi ir pigio priekis. Bet ne visada aš kur nors ten labai daug prisiperk, nes
gan brongiai ir vis tiek. Kad ir tipo nukainuota, bet vis tiek labai brongiai. Įsipylio benziną, kuris irgi buvo labai brongus. Šį kartą aš tik tas skundos, kad viskas brongiai. Viskas negatyvė. Ingrida. Legendinė mokė duka, bet jau čia dabar čia jos išlaps. Berė, kol čia atvažiavo. Čia kaip aikštėlį. O-o. Jo, čia iš vis. Žinau, kad čia labai daug cukros. Bet aš negaliu atsilaikyti, kiek čia į karbohidratų. Nu, daug. Matau be akinį. Labai daug. Bet negaliu nukai atsilaikyti. Kokosų. Gal pabandyti tokį, gal padaryti vištienos troškinį. Čia ir karis. Žalsi geltonis. Ai, man vien gal patiks. Jeigu patiks, dar nusipirksiu. Čia yra ir raudonų karį. Paimk vyros ir sausainukų. Daug vyrų rusakalbių, turbūt ukrainiečių vakščia. Berniukų rusakalbių. Ne tik moterų, bet ir vyrų yra. Kas čia? Kupelis kažkoks. Čia labai ir lengva prisipirkti su kino senaičiu. Reiks tenktis neprisipirkti saldumynų. Kada nueini tų paprastą maistą parduotuvę, pirk tų, kas reiktų. Čia tai tokie. Mano nukelio nenaudo tuškių. Sportinis gėrimas kažkoks. Nu, čia pigiai. Aš bandžiau valgyti razinas, vietą saldumyną. Bet man nevirškin, nepatik razins. Medaus visokie. Gan brongus. Da, turim medaus švediškai. A, kokios šokolad. Ir kai tik nesugalvo, kad žmonės prikimštų cukros. Marmaladai. Dar neprasidėjo arbatas, dar negeram arbat vasarį. Kas čia? Kažkoks gėrimas, gal paimti. Vyru, jis mėgsta sėkstis. Ui. Visėkis tiksnė, kakaus nemėgstins. Tik turbūt kavą. Grioga, to mėgstins gerai. Kad ir kalėdinį paimtum. Koks čia? Sirups. Apsėsim. Sakau, visi cukra čia yra. Kondensuotas pienas. Gal jame. O čia sausinukai. A, čia linutas abdumin. Lentynas. Ir labai daug makaronų. Bet mes jau labai daug ir nevalgom. Šiandien tik vyriau makaronų. Kartas nors. Pomidorą. Hm.
Ne, tu makaronams nerek, čipsų nerek. Galim pravažiuoti. Ryžių. Ačiū, čia paneruoti. Sausainukai. Nežinau, bet ir ten vyro nerektų saldumėm. Nerek. Na, o čia nieks nepigiau, iš tikrųjų žuvės, kai norėčiau nusipirkti. Pangasi. 99 už kilogramą. Bulkas. Kiaulienas mums nerek, jautienas nerek. Čia yra vienas faršas. Ne, nerek. Banginių mėsą. Nerek mums. Čia visokie vištienas. Na, gerca. Ku, ai. Antiena. Ta bus kandištiena. Bet mums dabar nėra, mes dar turim. Švedės. Daugum tų produktų ir čia pasibaig, iš tikrųjų, atvira pasakys. Jeigu ne tik brungę neprašytam, žmonės gal ir išpirktum, bet dabar nieks čia neišpirktų. Jo, čia turi iš miestinį. Tokį filmuoką šiandien susukom su Ori. Ori, eišėje pasikvėpuoti grinu oriu. Eišėje pakvėpuoti. O čia ne erkė. Gal ir erkė pasigava. Ačiū, kad esat, ačiū, kad žiūri, draugą. Jeigu patink mūsų nuotykė iš praeitės į dabartys, mūsų realybę gyvenim, kaimyną kažkas ir bliuon. Spauskit, patinka, komentuokit, atsakys vis tiek vėliau. Atsiprašau, kad neatsakau už kart, nes neįsijungi, kiekvien kart netrila kaimins ir bliuon kažką. Bet būtina atsakys, labai džiaugus, kad komentuojat. Prenumeruokit, kas neužsiprenumeravo. Ačiū labai. Iki uks. Gal iki rytojos.